Nuo 3 iki 1. Ir eisim ieškoti Viljos pasąmonės. 3, 2, 1. Aš matau, lyg tai jinai būtų šuliniai uždaryta, bet nekilus šulinys. Aha. Toks iš akmenų padarytas, ne iš plytų, bet toks iš akmenų, kažkoks senovinis, ne, kažkoks dangtis ant viršaus. Kaip kad jinai su rankom pasiektų tą dangtį, ne, bet negalėtų atidaryti. Per daug sunkus, ne? Spyna, man atrodo, užkabinta. Mm. Šviečia kažkokia skilutė yra, ne? Okay. Šiek tiek saulės įeina, ne, bet tas šulinys tušis. Mm. Tai gerai, bet, bet ne šiam gyvenime, ne, čia tokius susitenoviniais rūbais, tokius kažkokius drobiniais. Gerai. Mm. O kaip jinai ten pateko, regresuojama atgal dabar, kaip Vilija pateko į tą šulinį? Kas įvyko, dėl kokios priežasties jie čia uždarė? 3, 2, 1. Kažkas iš kažkaip su pančiu to labai čia, bet išeina kažkaip su labai čia su pančiu to išeina, kažkaip ir vyras išlenda, lyg ir būtų vyro meilužė. Kažkokia aferą. Mm. Ir man atrodo, jinai nu, pamato visą tas, kas, kas už jos nugaros, ne? Nes šiaip man atrodo, kad jinai iš pasiturinčios šeimos, ne, užaugus, nes matau dideli dvarai. Prabangiai gyvenantis, ne, bet kažkaip. Tai. Lyg kad vyras būtų uždaręs, ar dar kažkoks pagalbininkas, ne, va, į tą šulinį. Nes jinai, vat, lyg tai norėjo paviešinti tą visą istoriją, ne? Okay. Nes tai senais laikais skirybos neįmanomas, tol kol neturiu ten tų, žinai, tų visų faktų, tai turiu įrodymą, ne? Man jinai norėjo kažkaip lyg į miestą išvažiuoti su karieta ar kur, bet tiesiog jie ištempė iš tos karietos ir prievartą ir užrakino tam šulinį. Siaubas. Užrakino šulinį, gerai, dabar žiūrėk, Adina. Bet nėra gilus. Supratau, supratau. Tiesiog kaip kažkoks, vat, nu... Koks, taip, ta, tos, bunkeris kažkoks, ne? Bet bunkeris, va, va, va. Kažkas bulvės laikydavo, ar kažkas daržovės, ne? Va, va, kaip šaldytuos senais laikais, ne? O čia, va, tie įkyšo, užrakino ir viskas. Tu klik, neklik, dar niekas ir negirdi. Tai dabar žiūrėk, Alina, vienu žodžiu, klientė, vat, kai rašė aprašymą, jinai sako, aš nesuprantu, iš kurios pusės ateina šitas siaubingas, vat, siaubinga šita baimė, panika, būtent dėl šulinių. Nes šiame gyvenime nieko nėra įvykę. Tai tu įsivaizduoji, Lina, šitą informaciją Viliai ant kiek slėgia visą gyvenimą. Ir tos panikos pastovi maitinasi, ne, demonai ir taip. Nu, tai dabar tai, nes ten mažai šviesos įgauna, tai iš kitam su tu iš visų negalime išprotėti. Tai dabar vadinasi... Nes ten žiūrės. Ir palieka, jie net netrakina, ne, kažkiek įmeta maisto, bet ten, žinai, jau taip varganai. Tai, tai dabar, Alina, tai dabar sekam visą šitą, visą šitą situaciją. Vadinasi, jinai tenai ir miršta tam šulinį? Taip. Kažkur apie 1,5 mėnesio ten išbūna, ne, bet kažkiek, ta prasme, vandens, kiek jie duoda, tai ta per tą skilutę tiesiog užpila kibirą ant jos, ne. Mm. Ir įmeta kažkokią tai sausą duoną, bet tai greitai tik tai atrakina ir vėl. Įmet. Nu, tai supratau, ir neišlipsiu, nebegali ir išlipti tenai. Vienu žodžiu, jinai miršta, ne, miršta kas, dehidratavusi miršta, be maisto miršta, ar iš sielvarto, iš skausmo, kaip jinai čia taip? Nu, viskas ir iš bado, ir iš. Vandens irgi nespėja atsigerti, kol užplata kibirą.
Jėgų nebeturim tiesiog, nu, tas tai liga viskas. ten. Nu, ir, nu, užgesta, ne, užgesta, ne, nu, žodžiu. Tuo metu, Alina, kai dabar jinai tam šulinį guli, tuo metu kas prie jos prisikabino? Kokie interferentai pradeda pat prisikabinti prie jos? Iš pradžių tai dar niekas, bet paskui, kai jau jeigu silpna tas budrumas, tai demonai. Ok. Tada pradeda viena su savim šnekėti, ne, nu, tiesiog su demonais. Aha, tada jinai pradeda su savimi, nu, žinai. Kaip sakoma, nu. Protelis pačio, žinai. Kalba su tais, o ne demonais, o ne. Juokiasi, kalbasi, paskui brėkia, žvėgi. Ir jie įmeta jos energiją, nes ir be jokių pačio galo, ne. Gerai, Lina, dabar tas gyvenimas, ta vat reinkarnacija, kad taip įvyko, kad jinai vat baigėjo gyvenimą tokiu būdu. Kas čia buvo suplanuota? Čia buvo jos tokia pasirinkta, vat jos gyvenimo, kad jinai taip turėjo nugyventi ir tokį eksperienciją pergyventi. Ir paskui vat šitą eksperienciją dabar kiek reinkarnacijų jai pažeidė vat šitas įvykis. Kiek jai reinkarnacijos? 94. Vienu žodžiu, šita informacija, kuri įvyko šitoj reinkarnacijai, šitame gyvenime, ją dabar engia 90, ta informacija ją kamuoja, ne? Va tie panikos priepoliai, demonai, baimės, va čia visi toliau važiuoja, Kyčiau, ne? Tas įvykis su šulniu, tai čia vienkartinis įvykis, tai, ne? Bet labai jau smarkiai jie per visus reinkarnacijas kamuoja, ne? Informacija. Bet tas išdavystės su vyrais, tai čia jau vos ne kiekvieną reinkarnaciją pasikartoja. Kaip pat aš nežinau, jau tą vyrą kažkaip sutinka. Gal net ir karminis tas pas vyras, ne, pakišamas jai. Tas toksai, net nežinau, net ne iš meilės, ne, susitokia, bet kažkaip kažkas, vat, sustumė jos, ne. Per pažintis, per tėvus, per pažintis. O kur čia, kur užregistruotas šitą išdavystę vyro paskolį? Kur čia jos knygoje užregistruota gyvenimo? Sakyčiau, kad matricu ir tam globaliniam kontrakte. Ai, globaliniam, kad ją per va šitą... Kad to potencialo savo neatsiskleistų, ne, o neatsiskleistų per, skaudžiausią vietą, nu, meilės, ne. Aha, gerai, viskas, tada naikinam, rodom mergaitį, kaip pasinaikinti visą šitą kontraktą globalinį ir tą taip. Visą karminį ryšį su tuo vyru nukirsti. Dabar eina kalba apie vyrą, kuris buvo anoj toj reinkarnacijai, kur uždarė šulinį, ne? Taip, bet dažnai jisai kartuojasi, jau vos ne kiekvieną kartą. A, dabartinis vyras, šiandieninis vyras dabar. Man atrodo, tas pats iš to šulinio. Man tai toks išlikštus gašlus. Labai išveido toksai. Žinau, aš jau nuotraukos nemačiau, bet šitai energetiškai, tai peterinis kūnas prie jos, kur yra, tai atsispindi tą patį iš tos pirmos reinkarnacijos, kur apie šulinį eina. Reitis. Tai va čia jisai ją ir blokuoja, ne? Jos taip. Pasąmonė, jos esybė, jos viską, tiesiog ir jos tą sėkmę, ne? Jos tą sėkmę, tas kaip pasakyti. Reiktis. Nu vis sėkinai šiaip tai tokia kūrybinga ir sėkminga moteris, ne? Bet, taip. Kai jisai atsiranda jos gyvenime, viskas įgriūna nuo jų. Kaip kad ten, ne, jisai atsiranda kiekvienos moters gyvenime, kaip koks žinai būtų, vat, išsunkia vieną, eina pas kitą, išsunkia vieną, kiek jam ten reikia visko, ne, ir eina pas kitą, pas kitą taip pat padaro. Eik tu savo. Kaip jin dabar jaučiasi, va, tą visą matydami? Sako, šudinai. Sako, kad būčiau mačius, nu, atviro mokymą, ne, visą šitą jau prieš sutinkant šitą, sako, velnė. Mergaitė. Nu ką, dabar reikia nugesinti emocijas, dabar reikia spręsti. Gerai. Reikia nugesinti emocijas, sprendžiant situaciją, Lina. Vadinasi, gerai. Dabar kaip jinai... jie pačią aš matau, šiaip tai, kaip pasakyti, čia tos trumpos hipnozės, jie šiaip tai labai užkrovė energijos, ne? O. Sakyčiau, net ir eterinė erdvė, jinai pati dirbanti, ne?
išsireiškinti, netokia mėginti, kaip kiti būna, pavyzdžiui, depresinė, ne, žmonės. Mm-hmm. Tokia šiaip tai aktyviai. Ok. Mm-hmm. Įdomiai, matai, sako, nerimas visokio lygio, kiek save prisimenu, panikos priepoliai reti, bet buvo labai dažni paskutinius 4 mėnesius. Nu, tai čia tada mes jau ją labai smarkiai pradėjom purtyti, mergaitę, tai su visais demonais ir taip toliau, ir taip toliau. Aha, matai, kaip čia įdomiai. Gerai, tai tada metam dabar visą šitą, jinai dabar turi suprasti, kad reikia panaikinti šitą informaciją, kurią ji, va tas šulinio uždarimas, ta išdavystė ir tas visas, va kas vyksta, iki širdies gelmių, iki jos ašies daėjo šitą informaciją. Ir ją traumuoja, jos kosminę dalį blokuoja. Šitas įvykis labai smarkiai blokuoja. Dabar šitai jinai labai daug šnekantis žmogus, ne? Okay. Nu, mėgstantį išnekėtą, ne? Nu, ką tu pasakai, ką tu sakai, dar dadeda, ne, savo. Tai mes sako, taip, sako, teisingai pasakai, sako, vienintelis dalykas, kai gyvenime, sako, sutinki savo kažkokį tai, vat, mylimą vyrą, ne, kabutėse, ne? Aha. Ir iš negana to, kad dar išdavysi, ir negana to dar ir uždaro tave kažkur, kaip kokį šūnį ir numarina. Va. Sako, tai čia dvigubas toksai... Šokas. Nusivylimas, bet grinai iki sielos gelmių, ne? Va, va. Bet dar juokiasi. Bet įsivaizduoja, Lina. Tai kokių baisių žmonių būna? Veiktų savo. Tai. Bet žmonės paveikti interferentų. Čia labai sunku dabar atskirti, suprasti, kas dedasi su psichika, ne? Psichologija. Dabar labai įdomu. Gerai, tada mes metam, jei parodė, kaip reikia transformuoti va šitą visą informaciją, kaip jinai išsitraukia iš širdies gelmių šitą transformaciją, nuoskaudą, prisiminimą, baimės tas visas, registracijas, mentaliniam kūne, emociniam kūne ir informaciniam laukė. 3, 2, 1. Taip. Nu, gerai. Jis įsitraukia tokio, kaip kad, žinai, būtų vat, mašinos stiklas, ne, vat, taip tas priekinis stiklas. Bet tokia juoda masė, tokia forma kaip rombas toksai, toks juodas nuodėgulis. O tai iš kur šiandien iš ašies ištraukia? Iš ašies, bet tai per krūtinę, ne, bet, ei, bet taip, jinai per, kaip kad būtų nuo kaklo iki pilvo šitą zoną, o taip už blokavę, ne. Bet tokie aštrus kampai, kad neteina iki gerklės, iki galvos, ne, taip. Ok, ok. Įsitraukia ir išmetė, ne? Oho. Sako, įsitraukiu kaip rakštį iš subinės. Ne, ne, tu čia lydą duodi. Ne, nu, čia, ne, taip sako. Čia vylė taip šneka? Ne, nu, duoda čia vylė. Sako, šiaip tai nešneku, bet sako. Nu, čia jau. Ir na, iki virš visko, sako, buvo. Eik tu savo, geras čia, geras. Gerai, šaunolė, važiuojam toliau. Dabar žiūrėk, Alina, 25 metai, cipimas ausise. Labai įdomus dalykas, Alina. Kas vyksta? Kaip suprasti? Kaip pasakyti, nepaisant laboratorijų dar, ne, čia taip iš išorės, taip atrodo, kad būtų kažkas, nu, daug laiko praleidžia su telefonu, ne? Aha. Tavars, ne, pridėjus ausį prie, aš matau ragelį, kaip būtų senovinė, kai telefonų ragelis. Okay. Bet čia irgi išlenda kažkoksai senas telefonas. Tas toksai pats pirmas telefonas, tas toksai, žinai, kur prisidėti prie ausies ir kalbi su burna apie kažkokį tai triubą ten tokia, ne? Trisenominė tokia telefonai, kokia telefonystė dirbus. Kažkokiais karo laikais, ne, išlenda. Ten tie pirmi dažniai, kai eina, žinai, per telefoną. Aha. Susijunginėti tos visokius laidus, ne, ten kiekvieną sujunginėti su
tam tikrą šalim, tam tikrų ten telefonų numerių. Kokie telegrafai senais laikais, kažkokie, kažkokie tie visi. Telefonistė kažkokia, ne? Ai, jinai buvo telefonas. O tu kodėl toksai, dabar nesikai toksai didelis toksai telefonas. Jie patinka bendravimas su žmonėmis, ne? Gerai, o dabar dėl ko dar cipia vis tos ausysė, tai žiūrim, kur eterinė erdvė, kaip jie paveikia šitie dažniai to telefono. Neuronus kažkaip smegė ausų, tą visą aparatą, bet ir matau smegenų zonų, ten tą visą klausos aparatą, tiesiog o tos neuronus, tiesiog tos visus neuronų laidelius. O tai kas čia tokia dar buvo? Eina tiesiog žiūgai. O, gerai, važiuoja. Kaip kad per šiaudelį bėgtų, žinai, vat, nu, per tos neuronus, va taip teka tie ta dažnį? Informacija, tiesiog okay. Tie dažniai, ir tie tiesiog neuronų tas visas. Ir ką jie čia dabar nuiminėjo nuo jos, Alina? Ta visa energija, ne? Ir kaip kad išsirptų tos neuronus, tas zonas, ne? Aha, gerai. O kaip kad tas garsas, tas sipimas, kaip pat jinai girdėtų, ne, vat, ta visa. Nes ant tiekose ta nervų sistema išvystyta, kaip kad, žinai, girdėtų, kaip jūs tas visas kūnas veikia, ne? Kiekvieną garsą girdė, ne? Kaip kad atrodo, kaip girdėm, kaip kad oštų, kaip kokią kreuklę oštų, žinai, ausysi. Čia kaip kad jausų ta visas smegenis, tas visas kraujagyslės, ne? Toksai ausis ant tiek. Išlavintos kažkaip. Kaip išlavintos kažkaip tas girdėjimas, klausa girdėjimas, kažkaip tą cipimą jaučia, ne? Tai visa kaip kad srovė kokia tekėtų per tas smegenis, būtent per klausos ten to aparatą. Tai kažkaip netgi iš eterinės erdvės, net fizinėje erdvėje taip gerai viską dabar transliuoja ir girdė, ne? Jei vienu žodžiu, eterinis šitas veiksmas, netgi fiziniai plotmė labai smarkiai pasireiškia. Taip. Oho. Gerai, tai dabar liepiam žiogam viską sutvarkyti, visus šitos aparatus, aparačiukus, ką jie statė, ką jie nusirbinėjo, kaip jie tą klausos dalykus sutvarkė, čia viską atstatyti į pradinę padėtį. Kiek jie laiko jau ją laboratorijai? 36 reinkarnacijos. Gerai, tai vat visą šitą reinkarnaciją informaciją, ką jie padarė, viską jie išmontuoja, jinai duoda įsakymą jiems. Panaikinam jos tą burbuliuką, jos ten pasąmonės paėmė. Taip. Dublerį ausies egzistuoja? Vietoj dublerių kažkokie aparatai dėti. Nu va. Tai vietos aparatus metam? Taip. Gerai. Išsiemam viską, jinai niekur neišskaidyta? Na, dar ieškau. Yra pats žiogės, bet kažkas mane aišku pasies čia. Kažką liktai slėptų. Kas čia ką slėpia? Kaip pasakyt, man išlenda laboratorija, kad būtų pas žiogas, bet matau, kad nieko nedaro pas žiogas. Tai su gimda dirba, ne? Ne, žinau, kad nieko nedaro. O tu ko jis pakuoja? Mane tartina. Kaip pat kažką slėptų. Visas hologramas nuimam, nuo jos irgi filtrus nutraukiam. Informacija tau į priekį ateina be jokių slapekavimų. Nieko, Alina, nėra nei vienos informacijos, kurios negalėtum perfiltruoti. 3, 2, 1, viskas atsidaro. Visi slapukavimai, žiogų, žiogių, viskas išlenda. Jeigu atsakyčiau, jūs dar 3 seteriniai kūnai būtų išskaidyti. Aha. Kažkokia keista laboratorija žiogų, bet nesusiję nei su gimda. Ok. Kažkokia. Kaip susiję daug kas su nervų sistema, ne, tos visais rezginiais. Čia tokios įdomios specialios lovos kažkokios, bet kaip kad stačiai gulėtų, ne? O dabar žiūrėk, Alina, čia ne su nugara dirba kryškauliu, pavyzdžiui? Nu, žinok, čia su
visą nervų sistemą, bet taip įdomiai. Davai, pasakau. Labai daug matau visur šviesų, labai šviesų. Matau žiogų, kaip penki. O šviesų, ką tu turi sakyti, ta artificial šviesa? Pati, taip, ta pati laboratorija, taip apšviesta, bet tokios įdomios šviesos, tokios apvalios, ilgos. Gerai. Dėl kokios pražasties čia tiek daug šviesos, Alina? Kitose laboratorijose buvo tamsiau? Taip. O čia ką reiškia ta šviesa dabar? Ta šviesa kažką reiškia, kaip kažkaip parodyti nervų reiškia? Kažkaip smegenis, ne, kažkaip įdomiai. Bet tokia šviesa, tokia kaip net ne geltona, nežinau, kaip būna halogeninės tokios lempos. Žinau, bet, supratau. Bet čia valios ir pailgos, ir ilgos, bet tokia šviesa, tokia balta, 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 kaip kad visur tokios pailgos šviesos ir atrodo ta patalpa, kaip koks, žinai, būtų baltas, koksai, nežinau, net ne saulės kamuolys. Nes saulė tokia geltonumą turi, ne, bet toksai, kaip kad būtų balto šviesos kažkas. Dirbtinė, dirbtinė čia ta šviesa. Ką ta šviesa dabar, kaip veikia jas neuro sistemas? Kažkaip neuro smegenis, nervų sistemą, ne neuronus. Blokuoja, ką jie daro? Ne, kad blokuotų, bet čia kažkaip akcentuoja labiau tą visą veiklą. Panašiai, kad tai būtų kromo terapija, ne kad dirgina, ne, nes kiekviena šviesa veikia vėl, kad taip ta nervų sistema, ne. Panašiai kaip chromoterapija, ne, spalvas. Sakyčiau, gal net ir čia keičia spalvas kai kada. O, pažiūrim, kokias spalvas jungia, davai, 3, 2, 1, pavažinėk į priekį atgal. Į priekį atgal. Baltą jungia kaip kokią pagrindinę spalvą, ne? Kaip kad būtų, ne, kaip kad saulės, ne, bet tokia dirbtinė saulės šviesa, ne? Kaip kad būtų atpalaiduota, ne, ta taip nervų sistema, nuo kažkokių gal kitokių spalvų. Paskui pajungia kažkaip tokią spalvą kaip ruda panašiai, ne, kažkokia. Šita spalva taip reaguoja, tai visi neuronai, ta visa nervų sistema kažkaip, kaip kad susitrauktų kraujagyslės kokios, tai ne, va, tie visi neuronai taip susitraukia, kaip kad suvalgytum citriną, ne, toks jausmas. Okay. Taip ir tie visi neuronai ir ta visa nervų sistema taip susitraukia nuo šitos spalvos rudos. Gerai. Paskui tada vėl pakeičia atseit tą saulės spalvą, ne, atpalaiduoja. Tada vėl keičia šiek tiek švelnesnė spalva, tokia kaip kvarco spalva būtų, ta tokia kaip ir violetinė mėlyna. Tokia įdomi, ne? Okay. Ta šita irgi šiek tiek kaip atpalaiduojanti, bet vėlgi taip veikianti tą visą nervų sistemą, smegenis ir tai tiesiog per tos visus susitraukimus, ane, va, tą visą kaitą tų spalvų. Tai visi neuronai, ta nervų sistema taip išskleidžia tam tikrą informaciją, tam tikrus dažnius ir energijas srautus. Tas ką čia pirmą kartą žiogus tokius užsupo mane? Taip. Čia jie labai smarkia nervų sistemas, ane? Dabar kokį damage atlieka fiziniai plotmiai su nervų sistema? Kas vyksta pas jie fiziniai plotmiai? Nu, kaip kad būtų perkrauta, pavargus, ane? O, gerai, okei. Okay. Išsunkta. Aha. Išsunkta, vadinasi, kai yra išsunkta, dar plus netlieka gerai funkcijų, visų fiziologinių funkcijų, ne? Nes nervų sistema kažkaip negali palsėti atsiregeneruoti, ne? Taip ir sakyčiau, tie visi, ne, kažkaip labiau už tos nugaros pusės, ne, va taip. Sakyčiau, kažkaip ta nervų sistema kažkaip labiau eina va taip į nugaros pusę, ne, nu, ta prasme, nuo galvos iki nugaros, taip kažkaip labiau arčiau nugaros eina, ne? Okay. Ne taip, kad kažkaip per vidurį taip visą nervus, kažkaip labiau arčiau nugaros eina, ne? Aiktų savo, ne? Kiek jie čia laiko, šitie žiogai, kiek jie laiko? Apie 38 kažkur inkarnacijos. O kaip jie čia dar tą energiją, kai surinkinėje, kur jie dedai kažkokias kolbytės, dar kažkur, kur jie? Taip.
Da, COVID-as, ne? Dabar pagal, gerai, dabar pažiūrim pagal batarykos, batarykos kiekį mūsų vat, gyvybinės energijos pasvylėje, kiek va šitoj laboratorijai jai nutraukė batarykos, kiek, kokį procentą? 40. O. Gerai, gerai. Nes va čia labai, sakau, išvystyta ta nervų sistema, ne, tiesiog smegenys, nervai. Tai tie visi sensoriai, ne? Sensoriai, aha, jinai labai jautri. Intelektuali būtybė, jautri ir intelektuali, ne? Taip. Gerai, nu tai ką, atjunginėjom, dabar duok prikurkos šitiem vabalam, taip, šau, vabalam. Bet kad būtų kažką įstatę, jai ne. Ne, kad tai kokius implantus, ne, čia kažkokios specialiuose lovose, kaip ką būtų. Aha. Iš nugaras pusės, nu, kažkokios tos kolbos, ne, yra kažkokie kaip ir, ne, yra kažkokie kaip ir švirkštai su šitom adatom, kažkaip ir nugaraje, ne? Kaip, kad, žinai, vat, kokia centrifuga būtų ir, vat, suspaustų iš tų nervus, nervų, ne, nervų sistemos, visa tas kolbytės, ta visą energiją, ne, paskui jie ištraukia tos kolbas, įdeda kitas. Gerai, viską išmontuojam, duodį įsakymą jiems, susigražininai visą, susigražina savo energiją. Taip. Paimam jos failą, susigražinam jos pasąmonę ir dar išknaisio, kur dar yra jos eteriniai kūnai. Visus eterinius kūnus iš žiogų laboratorijos. 3-1. Dar yra kažkokia kita. Gerai. Čia labiau prie tų generatorių, sena, prisekta per kažkaip per labiau per, irgi per smegenėlės, taip, aha, iš kaklo pusės. Nu, čia toksai kaip šlanga kažkokia. Gerai, nukabinam ir šitą, išmetam. Bet čia sėdė, jinai tamsuoj. Mm. Ir tai pulsuoja tą visą energiją tokia, ir tada užsižiebės visokiom spalvom, kai išeina į tą energiją, į tą generatorių, į tą jų medinę. Eiktas. Vienas žodžiu, tas medis iluminuojasi, apsišviesia tada, kai įvairioms spalvoms pasirbė šitą energiją iš neuronų. Tai dabar gerai, Alina, tai dabar noriu paklausti, panikos priepuoliai, baimės ir taip toliau, va, tas nestabilumas, jos tas drebėjimas viso kūno, tas va, taip visas, jinai, nu, supranti, čia yra nusilpninta ant tiek jos nervinė sistema, neišvardinta. Taip. Nu, demonai irgi labai daug groja su jos nervų sistema, bet čia nu, dalis ir šitos vat, laboratorijos, nu, jai, nu, kaip labai daug šoko įvyko per inkarnacijas nuo to šūdinio. Okay. Nu, tu išdavyšiu, čia vat, neuronai čia siurbėme, ne. Demonai da, čia dar labiau tom naudojasi. Aš jau pas ją stipriausia eina galva, smegenis, ta nervų sistema, ne. Reiktus. Iš ten daugiausia eina energijos. Va, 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 matai, kaip įdomi. Kažkaip ta pusė kūno dalies ne, bet ta viršutinė, va taip nuo krūtinės, nu gal sakykime, nuo pilvo iki galvos, va čia, va, viskas. Mentalas, neurosistema. Pusė labai stipru, ne, labai daug energijos ten. Gerai, nukabinam viską iš visur, nuo smegenėlį, nuo to, nuo generatoriaus, visur, nukabinam vilę iš čia. Sugražinam viską, kas jai priklauso, ir išeinam iš tos laboratorijos, pasprogdinam su bombioškiam šviesos šitos žiogus. Gerai, važiuojam toliau, žiūrim, kas dar, dėl kokios, ar dar yra kokioj laboratorijai uždaryta nusirbinėjimą? Yra pasireptus ir pilkius. Gerai, ką reptai daro su ja? Su stuburu. Aha, okei. Okay. Irgi nervų sistema, ne, dirgina. Pagalvėlės deda, lenciūgas prikliuotas, ar ne? Ne lenciukas, bet pagalvėlės, bet tokius kaip ir stripus mažus deda. Įvairiai jie tenai sukioja į šonus, į priekį atgal ir visokius stripus kaišo, bet kaip pat žinai, tu kokie tai metalinį stripą įkištumė elektros skydinės laidus ten tą visą, žinai, kompą kokį tai, ne, va taip tokie va, strovės eina. Ne, tiesa. Kiek tai dabar, nu tai ką, ištraukinėjom, liepiam tiem reptam viską išimti, ką jie įstatė, visus tuos trypus atsargi dabar, kad nesužalotų, užglaistom visas energetinės skylės, ką jie padarė, užglaistom visą, kur jie išlupė, kur jie išnaudoja, išėmė, irgi sutvarkom visus tuos atstatom audinius, eterinį visą kūną, vienu žodžiu, atstatom į pradinę padėtį, 3-1. Taip.
susigražina visą pasąmonę, ką jie pavogė, susigražina energiją, panaikinam failą, išeinam iš repto. 3, 2, 1. Pilkim, ką darom? Ant galvos šalmas uždėtas. Uh-huh. Ausis, akis, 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 trumparegystė, žiūrim, kas dar, kas vykia su akim, kažką daro. Užkaipta šalmas, ne, po šalmų kažkokie, kaip ir to kulys, tokiniai būtų. Gerai, ok. Mhm. Filtrai irgi daug. Gerai, traukiam viską. Kažkokia laida irgi eina per galvoj, per smegenis, per kaklą, per nugarą. Mhm. Kažkaip su tais organais, kažkaip su tais organais nelabai dirba pusė labiau, taip su tais. Tiesiog nervų sistema, neuronais dirba. Eiktus. Šiek tiek nupilinėja kraują, ne? Ok, aha. Donorystė, ką jis daro? Ne, tiesiog atrodo, kad po kiekvieno vat operacijos, vat tos vat neuronų, ne, kažkokios aktyvacijos, okay, jį turi vis nuleisti kraują, ne? Aha. Matai, kad čia? Gerai. Pažiūrim žarnyną visą, pažiūrim kandidą, pažiūrim pelės ir bakterijas, kaip nieko neprivysta. Yra šiek tiek, bet kad neprikišta būtų, bet per astralinį kūną čia labiau užsiveisė. Aha, gerai. Astralinį kūną atstatom pradinę padėtį, jungiam imuninę sistemą. Taip. Mhm. Gerai. Įdedam tik tai daug implantų, pridėta daug metalo laužo. O kur tarp organų? Taip, šiek tiek prie širdies, prie gerklės. Ok. Uh-huh. Nu ir viską traukia dabar, visą tą savo implantariją, ką įstatė, pilkiai dabar duokiam komandą, jie turi viską, viską traukti. Uh-huh. Taip. Uh-huh. Uh-huh. Ištraukia. Gerai. Mm. Dabar taip, Alina. Panaikinam, pasiemam jos pasąmonę, panaikinam tą failą. Uh-huh. Uh-huh. Taip. Uh-huh. Pala. Gerai. Pardon, čia mane biškai patrūkdė. Gerai dabar, Alina. Taip. Pažiūrim, ar nėra įskaidyto jos kūno irgi paspilkis? Ne, paspilkis ne, bet yra dar kažkas trys įskaidytos laboratorijos humanoidų. Humanoidų? Mhm. Nu, čia bus vėl neuronai, kas čia dabar? Taip, irgi kažkokios kėdės, kažkokie tinklai pajungti. Eik, tu sa. Bet čia pajungta, net ir. Taip, net pajungta per pirštų tokie laidai, kažkokie kaip pirštinės, bet laidai kažkokie šviečiantis. Ok. Eina energija per pirštų. Ant galvos, nu, mhm, ant viso kūno pajungta, kaip pasakė, ant kiekvieno piršto uždėta. Kaip pat žinai, kai pulsą matuoju tokie, vat, okay, užsideda ant kiekvieno piršto, uh-huh, ant abiejų rankų, ant kojų, uh-huh, ant galvos, tenai, kaip pasižys, koksai, žinai, su tais tokiais elektrodais, ne, kur ant galvos, uh-huh, uždeda. Uh-huh. Prie mažų smegenėlių kaklė irgi įdėta ir per visą nugarą tokie elektrodai. Ir va, tokios trys. Trys laboratorijos su trys kūnais. Aha. Čia humanoidai, ne? O kur ta laboratorija iš viso randasi? Kada jie čia pagavo į šitą laboratoriją, Lina? Kiek reinkarnacijų jie čia laiko? Sakyčiau, kažkur žemėje randasi. Kažkokia kabanti laboratorija. Aha, okay.
Bet matau netoli kalnų apsnigtų. Sakyčiau, kažkur arba Himalajai čia, arba kažkur Alpės. Supratau, supratau. Gerai. Jeigu žiūrėčiau į panoramą, ne, matau apsnigti kalnai, ne. Okay. Gerai, kaip jin pakliuoja šitą laboratoriją, na, kaip jie užpalengavo, kaip jie prisivilėjo, kaip čia kaip atsitiko, kada kokia čia reinkarnacija, kas įvyko, kad jie... Nu, kažkokia, žinok, reinkarnacija, kažko ieškojo su kažkokiu, kaip kad būtų metalo detektorius, ne, bet čia kažkokia... Kažkokį kitą aparatą turėjo rankose, toksai detektorius, kažkoksai bangų, kažkoksai detektorius. Nežinau, gal neieškojo, nei pati jų pačių? Nu, kieto kokia čia. Kas jie dabar vėl? Nežinau, kažkokia kaip kokia ekspeditorė, ne, bet kažko ieškojo, ne? Okay. Arba kokia tai mokslininkė buvo kažkas vat, nustatinėtos dažnius pasikeitimus. Elektromagnetinis laukus. Rezonansus, ne? Aha. Kažkokias ir antenų turėjo, čia kažkokia ekspedicija buvo, ne? Virgiulės? Jinai ne viena. Okay. Ne, virgiulės, bet grinai. A, jau. Kaip aparatus, būna, pavyzdžiui, gyvūnus, ne, kaip seka, irgi tokias specialias antenas įma. Tokius detektorius, signalus ieškų, ne? Aha. Ne vienai buvo kažkokia ekspedicija, ne? Ne, kažkokie keturi žmonės su ja buvo. Kalnuose, ne? Ir prigavo, tai koks įvykis? Taip, kad vienoj vietoj, kažkur ant aukštai, ant kalno, kažkur įdomi vieta. Ok. Kažkoksai buvo, galima sakyti, kaip portalas, bet toksai... Lupas portalas. Ne? Kažkoksai kaip lupas, kaip portalas, kaip koksai... Eina toksai kaip kokie negarai, bet nematai tu jo, ne? Bet taip atrodo toks vaizdas, kaip kad žinai, kai būna karšta ir laukai, kai žemė, kai garuoja, ne? Toks vaizdas. Tai va toj vietoj, toj vat įdomi, vat, tokia buvo įdomi, vat, kaip kad garuotų iš to kalno kažkas, ne tokie. Ir jis praeina pro šitą vietą? Jis atsistoja būtent tenai pamatuoti ir kažkaip vat atėjini kūną įtraukia, paskui kiti pereina per šitą irgi pamatuoti. Nes jinai, kai atsistoja, ten tie visi aparatai pradeda maskatuotis į visas pusės. Supratau. Jei toksai milis sekundės tokių greičio neatsiskiria jos kūnas, kaip kad eterinis kūnas, kaip kad eitų, žinai, vat į tą, vat, tiesiog erdvė, ne, pana, ten, kur visi aparatai išbalansavo. Ir jie tenai pagavo, ne, skridino ir pagavo. Ne, tuos kitus keturis. Dabar jinai mato mergaitę kokią čia kvietą, ką čia jinai... Mato, užsiemus už galvos. Mato, matai, ieškotoje. Aha. Gerai, tai laisinam šitą jos kūną, viską irgi išėmam nuo tų atingę. Sakyčiau labiau Šveicarijų, ne, nes liktai vokiškai šnekėtų. Oho. Va, matai. Laisinam viską, Lina. Įdomu čia kaip. Tai čia net ir priausias. Čia humanoidų bazė ta yra, ne? Taip. Įdomi čia. Ojojojojoj. Jie čia vienu dirba su vatys dažniais ir su nervų sistema, ne? Šitie humanoidai. Nu, taip. Čia daug yra tokių, kaip vylė, vat, pagautų kosminių būtybių. Atitemtų šitas bazės. Šiuo metu tai 3000. Supratau. Nu ką, ir jie nusirbinėja iš kur? Nes čia nėra didelė bazė, ne? Ok, nusirbinėja energiją, ne? Taip. Bet jų bazė, eterinė erdvėje, padarė tą kažkokią tai landą. Ir tu toks kaip koksai, žinai, būtų, kaip koks konteineriai, žinai, tie laivų konteineriai, tie metaliniai. Va tokie, va, trys blokai, ne, va, trys konteineriai, bet taip kažkokie, kažkaip kabantis, kaip kad būtent kažkokios struktūros, kabantis prie kalno prilypė. A, matai, geras čia viršu. Eterinė erdvė taip atrodo. Ko tik nėra, ne, Lina, tai kalnuose vien bazės beveik, ne? Nu, beveik, taip. Bet tau ir gyventi šalia kalnų, ką reiškia? Bazė gyventi. Ai, tu savo. Nebūtinai ir kalnų reikia. Nu, tai kažkur... faktas. Tai žyštva, tai kokia dar. Supratau, gerai. Išsilaisinam iš tų humanoidų, pasiemam jos pasaulyje, visą jos kortelę sunaikinam, jos failą panaikinam, 3D, sugražinam tos kūnus išsirptus, ane?
Oi, ir keliaujame iš čia, dabar žiūrim demonų dervas, kokonus ar dar kažkur, kur viena yra, pavyzdžiui, traukta, jeigu yra. Daug kažkur erdvėse pastrygusi. O, okei. Okay. Nežinau, kažkokie jinai keliaujantį irgi, nežinau, gal per astralus keliauja arba per erdvės gal bando ir pati išsilaisvinti save, ne? Aha. Sakyčiau, kad ir pati išeitų savęs ieškota, ne, bet vis pastringa. Nes gerai, neturiu užtektinai energijos. Energijos ir informacijos. Ištenkam iš visų, visų užtektinai. Bet grinai savo norų kažkur eina, tiesiog ieškoti savęs, ne? Gal tas ir yra jausmas, ne, kad ieško savęs ir neranda, nesusijungia, ne, nes atrodo, kad tie visi pagrindiniai, tie svarbus eteriniai kūnai išėjo ieškoti, ne, savęs pačius. Va, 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 va. Kaip pat pati tai išeitų, va, kaip duotų savo pačiai įsakymą, ne, eit savęs ieškoti, ne. Ingrinai ieško savęs. Ir pastringa, tai. Gerai, dabar susigražina jinai visus šitos pastrigusius eterinius kūnus, 3-2-1 perfiltruojant. Perfiltruojam visą šitą, okei. Okay. Išeinam iš bet kokių dervų, kokonų, labirinto ar dar kažko padarytų. Panaikinam visus algoritmus. Čia tai daug, kaip ir dervų, kaip ir kubų. O. Su visokiam srovėm, kaip ir kokios spiralės irgi, bet labirintai ir bibliotekos visokios. Ir daug visokių demonų struktūrų sudaryta. Kiek yra plius minus 3-1, koks skaičius? 64. Hei, tu sa. Baseinė nesėdi? Ne. Gerai, okei. Okay. Psicho, gerai, panaikinam visus tos demonus, išmetam visus, visą šitą struktūrą, įduotą skylę. Dabar visi demonai atsistoja į priekį prieš ją, visi išlenda iš mentalinio, iš visų čakrų, iš bet kur būtų įsitaisę. Nuo aš jas visi į priekį atsistoja su visais kontraktais į priekį. Stovi 62. Gerai, ir jinai su visais dabar atsisveikina ir visus išmeta iš ten, kur atėjo, nutraukia kontraktas su visais. 3-2-1. Nemažai čia, ne? Taip. Ir su jais išeina visa vibracija demonų. Tai yra visos baimės, visi priepoliai, įsigazinimai, minčių tenai tas blokavimas, minčių sukimas, suprantai, emocijų, nu tų falsyvų tokių, netikrų emocijų kelimas, baimių, panikų ir taip toliau. Tai va, 3-1. Taip įdomi, tas kiekvienas demonas, kur dabar išeina į tą juodą skylę, kaip į kokį liftą, ne? Ok. Ir iš jos kūno taip išeina, bet toksai gaunasi, kaip būsų egzorcizmas, ne, taip judinasi, ne, taip visus šonus, taip purtose, ne, bet ta visa energija taip išeina. Ei, tas mano, tai. Šukinėjant taip visus šonus. Aha, čia bus įdomi, okei. Okay. Ir valom tą visą degutą, mazutą, ką jie padarė, kokią vibraciją sukėlė, o tai tėvimai viskose kūnose. Taip. Gerai. Alina, psichodėlėse nėra pasišlūžo? Šiaip tai labai mažai, 3. Gerai, išeinam ir iš tenai. Gerai. Ar dar yra vilijos kūnai kažkur uždaryti, pagauti, nusirbinėjami? Ar podose, ar kokiuose šaldytuose, 3-2-1? Ne, labiau tarp lūpų sukišta. Gerai, išeina iš visų lūpų, sužbrogdina visus lūpus. Susigražinam visas dabar fiziologinių sistemų, vat, būtent visų kūnų dublerius. Ir susigražinam visus dublerius subtiliųjų kūno, Alina, 3-1. Taip. Visas šakras dabar, mazutą visą, žinai, tą visą naftą išėmą. Ir dabar visos nuoskaidos nuo vaikystės baimės dėl, nu, išgeriančio tėvo, kad mama ten vis muždo kankinda. Nu, vien žodžiu, visas šitas vat, prisiminimus vaikystės irgi jinai transformuoja ir paleidžia. Šitos reinkarnacijos ir praėjusių visų buvusių reinkarnacijų. Tiesiog išeina ir paleidžia. Ir atsisveikina šitą negatyvę energiją. Nėra jokių prilipusių mirusių sielų. Nėra, ne? Nu ką, Lino, einam iš Tandžio pasiemą. Kitaip žiovautum. Aha. Geras, nu. Nesakyčiau, dar pastrygus dimensijose, ne, bet su to zombiu laikantis, du zombiu užlipiant nugarusiai. Ei, zombiukai, duok jam tą smūgį energetinį, kad jie atsiklijotų nuo jos, ištraukiam jos tenai pasąmonę ir jos atyrinį kūną, pakeliam dimensiją. Dabar jinai prisipumpuoja savo tą visą
energiją, energetinę batareiką, gražinam dabar visą tą energiją, kuri buvo čia ištaškyta po visur, po visas ertmes, erdves, visokius ten šachmatų lentas, labirintus ir taip toliau, viską panaikinam, išmetam ir einam pas Dzanru. Klausia mūsų drakonėlio auksinio, susikonektik su jo, čianelinam, 3, 2, 1. Labas rytas, Dzanru. Labas. Nu, tai mūsų mergaitė Vilija šita dabar smalsuolė. Drugelis. Drugelis? O kaip čia taip drugelis taip smarkiai labai, nu, landžia visur? Informacijos ieško? Yra smalsų drugelį. Turite ne vieną smalsų. A, Sherlockai Holmesai, ne? A. Ką jinai veikia savo planetoje, Vilija? Kuo minu išsiemu? Kaip mediatorė, kaip konsultantė, kaip... Visų būtybė, ne, kurios gyvena jos planetoje? Taip. O kiek jinai čia dabar... Drugelis, kai savo avatarą atsiskyrė ateinį kūną ir sugalvoja ateiti į žemę reinkarnacijų, pasigrožėti žemės reinkarnacijom, kiek jinai jau atliko čia reinkarnacijų žemėje? 1823. Tai drugelį palaužė vienu žodžiu per tą vyrą pastovį, išdavystę, ar ne? Ir neleidžia niekaip jai evoliucionuoti normaliai. Dar ir baimės visokias demonai įtraukė. Supratau. Dabar kaip mes susistabilizavom Viliją, jos ašį, pasąmonį, ir net gavo tą... Vėliau turės susijungimą su savim, nebereikia sklaidžioti. Va, matai. Supratau, tai vien žodžiu, tie vat panikos priepolį, tai va čia yra da, tas pagrindas. Ta psichika buvo jų pažįsta čia kietai, nes labai smarkiai nusirbinėja neuronų energetika. Kodėl jis gamina tiek daug per neuronus energijos? Kaip suprasti? Dėl kokios priežasties pas ją čia tokia gamyba? Pas ją išvystyta tiesiog tas visas. Aha. Visi tie centrai, nu, pilvo iki galvos čakros. A, labai išvystyti, ar ne? Tai va, jos energijos gaminantis. Nu, tai dabar jinai tikrai turės suskraidyti kaip drugelis, jinai prisikaups daug energijos, nu, tai ką. Tikimės, kad labai labai čia jau jai pradės viskas keistis. Gerai, ačiū, Dzanru, tada už informaciją šitą 3-2-1. Vilija atsiema savo burbuliuką, lina pasąmonė. Taip. Ir dabar susitinkam su jos avataru 3-2-1 į jos planetą, nukeliaujam. Nu, ir kaip atrodo jos avataras? Taip įdomi, jos sparnai labai daug turi tokių drižiukų, ne, tokių linijų. Ok. Bet tokios apvalėjančios linijos. Mhm. Nenau, tokia kaip grinai būtų, kaip kokia mokyta, kaip kokia grinai. Mm. Tiesiog prie kiekvieno prieina ir kiekvienam kažką pasako, ne, kažkokį tai patarimą, tai kažkokį pakilėjimą, kažkokios informacijos. Nu, tiesiog daug informacijos turinti kažkokį, ne? O, va, tai, tai. Bet jie tiesiog patinka būti su žmonėm, bet va tas vienintelis va gal dalykas, kaip būna fiziniam gyvenime su žmonėm, jie labai tai išsekina, nes jinai viską perima savo bėdas, ne? Aha. Tai gal čia irgi dėl to va ties daugiau va prisitų demonų prisitraukia, ne? Sugėrė tų visų negatyvų, sugėrė. Nes jinai nemažai va tokių. Tiesiog su žmonėm, pavyzdžiui, ta telefonistė, kai dirbo, ne, bet tiesiog grinai. Ne, čia ta žmonių energetika per balsą, jinai tiesiog sugeria, ne. Bet jinai tokia kiekviena, kaip pat, žinai, kiekvienam padeda, ne, kažkaip atrasti savo kelią. Va, matai, o dabar pati negali savo kelią atrasti, nes jie matai apskai aukštinkojų. Supratau. Jinai susijungia su savo avataru, susijungia su kanalu, susijungia su planeta, susijungia su grinai vat, informaciniu šaltiniu, vėl per šaltinį savo vėl praeina.
kosminę tą visą energiją, kosmiškumą vėl savo susigražina, sąmonė su pasąmonė, jungtis visur jinai padaro dabar, viskas susijungia atgal, trys, du, vienas, taip kaip jinai išėjo iš šaltinių. Nu, susijungin, pati dirba kažką, susispaudo, kaip kokius jinai būtų mygtukai kokie išjungti apie eteriniam kūnenam. Nu, šaunuolė. Susistumdo viską. Visą tą energiją dabar grįžta į ašį, regeneruoja, autoregeneracija vyksta. Taip. Padėkojam avatarui, grįžtam atgal, Alina, tiesiam dimensionalinę harmoniką jos. Pažiūrim, man nėra burtų gerai, burtų ir magijos. Per kitas reinkarnacijas. Sakyčiau, kažkas yra, ne? Per šulį aš mačiau kažką kaip ir burtus, bet ne iš to vyro, ne? Mm-hmm. Bet kažkas jau man buvo užkvėpę. Aha, užkvipė, ne, su burtus. Gerai, tai va dabar traukiam visas algoritmas bet kokių burtų, kurie užsilaikė jos informaciniam kanale. Taip. Mhm. Visa mentalinė spinta. Taip, ir da visas manipulacijas, ne, nes tarp metų vyro manipulacijas. Ne. Gerai, visas manipulacijas kertam šlangas ir manipulacijas išmetam. Taip. Mentalinė spinta šablonus visus įsitikinimus irgi paleidžiam. Bet kokius egregorius kainai tenai, guru, kokius sekė, mokėsi ir meldėsi daug ten bažnyčio. Visus tuos guru ir visus tuos egregorus, kurie išsirbė iš jos energiją, irgi išmetam. Jokių maldų meldymosi. Kodėl jis vis meldės, kodėl jis ieško vat maldose kažkokį? Nu, nes savęs neranda. Ai, okei, supratau. Gerai. Kad bet tada, tu kad bando per tas įvairias praktikas savęs atrasti, ne? Gerai. Ne, dabar tik tai su savo širdim susijungia ir su savo šim. Jinai konektinasi tik su savim. Integruojasi dabar, vat, išvalom. Konkurižinė liauka, trečią akį ir širdį. Ir jinai integruoja į šitą cirkuitą meilės daug į savo širdį ir savo kosminę DNR. Taip. Išmetam bet kokius įpročius, papročius, įsitikinimus, neteisingus, pavyzdžiui, chaosinius, kontraktus visokius, globalinius arba triubinius, tuos reinkarnacinius. Viską jinai išmeta ir paleidžia, transformuoja. Mhm. Grinai susistabilizuoja, susijungia su savim. Širdis susijungia su ašim. Jinai žino, kad jinai yra dabar kosminė būtybė. Ir jinai žino, kad jinai yra kūrėja savo gyvenimo. Ir jinai gali dabar toje euforijoje skraidyti, džiaugtis pilna energijos. Nu, ir taip dabar... ir daro. Nu, va, šauna. Tai dar va, tas sujungiam čakras, da darba. Gerai, darba išmetam, čakras sujungiam. Užkuria meridianus visus. Dar pažiūrim, ar tas cipimas ausise, tas visas, jokių pečių ten daugiau. Kažkokie algoritmai, ne? Va, tai kažkokie matricinė algoritmai. Išmetam visus algoritmus. Taip. Dabar taip, ir dar vieną noriu paklausti. Esu patyrusi vyro išdavystę. Atrodo, susitvarkiau, atleidau ir gyvenam tolin. Ar galima pamatyti, ar manęs neblokuoja nuoskaudos vyrui, mamai, tėčiui, močiutei? Nu taip, toksai kaip ir kažkoks tai nuoskaudos, tas ne kad pyktis, bet kažkoks tai toks nusivylimas jais, ne? Tai va šitą visą energiją irgi paleidžiam, jinai transformuoja ją, su balta šviesa perleidžiam. Nu ką, nu ką dabar, nu ką, nu ką, ką. Finansus ir tą galimybės jie atblokuoja. Ta vyra uždarom į kolbą, permetam visus demonus ten jo irgi visus išmetam. Ir išmetam iš jos lauko. Iš jos lauko išmetam, supranti, kad nesirbeliuotų jos, bet jiem duodam irgi daug hipnozijos burbuliukų. Ir tą karminį ryšį, tą karminį ryšį. Karminį ryšį, va, nutraukiam gerai karminį ryšį, kad jos nebesmaugeliuotų jos čia. Taip. Va dar tie energetiniai mazgai ir tie kamuoliai. Mazgus, kas ją spaudžia, energetiniai kamuoliai iš visų išmetam išeina iš to emocinio kūno, intuityvinio kūno. Nuoskaudas visas paleidžia. Šachmatų lentas vis tokias. Finansai. Finansus atidarom, 3-1. Bet kokias matricas, kas senai pakenkė ar bando pastabdyti viską, irgi jinai išsivalo, paleidžia. Darbas, karjera, visokius blokus, limitus pasileidžia, išmeta.
Nėra galimybės suteikti partnerį. Ką gali žinoti, ką gali žinoti, čia jau jai reikės nuspręsti. Jis jau pati dabar supras, ką jai reikia padaryti gyvenime. Tai va. Nu, bet išvalom, kad nebūtų visokių pakištukų. Gerai, išvalom visus pakištukus, bet kokius. Ir, nu, vyrą uždarom vis tiek į kolbą. Nu, su to taip, taip, uždariau. Uždarom į kolbą ir daug hipnozės burbuliukų, daug jam informacijos duodam. Ir, aišku, tuos velninus visus irgi prakratom. Namuose jos irgi visus portalus uždarom su balta šviesa, susprogdinam. Taip. Ateina ramybė pas ją, mentalė jos, psicholauką, visus trojanus išmetam. Susistabilizuoja jinai labai smarkiai mentalą, kad tas mentalas stiprus ir žino, šita mintis yra nemano, šitas jausmas nemano, panika irgi nemano, baimės taip. Jausmas nemano. Aš visiškai nepriemu ir netoleruoju. Išmetu, paleidžiu. Eina jinai džekudzi, tiesiog mėgaujasi, laisvė, regeneracija, visi pompuoja savo energijos, sugrįžta į pradinę padėtį. Ką jinai nori, ką jos pasąmonė nori perduoti, jai pačiai kokią žinutę? Sako, jaučiuosi neapsakomas jausmas, kai sako, pagaliau vėl sugrįžti į save, kai turi tą konekciją ryšį su savim pačia, su planeta, sako, tiesiog atrodo, kaip esi pripildyta visus tavo tos dalelės. Pilnos energijos, sako, net atrodo, nebereikia nieko kitur ieškoti. Gerai. Šaunuolė Vilė, tik į priekį. Labai džiaugiamės, dėkuojamės, kad kreipėtės į mus. Lauksim atsakymų, lauksim pagerėjimų, lauksim aukštos energijos, pozityvių minčių. Ir, nu ką, į priekį, važiuojam į priekį. Evoliucija, būdinimasis, budrumas. Ačiū, Alina, nuostabi buvo hipnozė, fain, labai patiko. Gerai, tada išvalo mūsų laukus energetinius. Taip.